Pirmąją vasaros dieną, birželio pirmąją, Prienų miesto Laisvės aikštėje buvo atidarytas ketvirtasis tarptautinis jaunųjų muzikantų multiinstrumentinis konkursas Olimpo muzikalė. Viverių Antano Kučingio meno mokyklos organizuotame konkurse šiemet savo gabumus parodyti atvyko muzikantai iš Lietuvos miestų, Latvijos, Lenkijos, Rusijos ir taip pat Baltarusijos. Nuo birželio antrosios iki ketvirtosios Prienų kultūros ir laisvalaikio centro scenoje skambėjo įvairiais instrumentais atliekama muzika. Konkurso dalyvių amžius įvairus, tad pagal gimimo metus ir pagal tai. Pasirodo solistas ar ansamblis buvo išskirtos kategorijos. Muzikantų pasirodymus stebėjo ir vertino komisija, kuri ir skyrė Grand Prix apdovanojimus kiekvienos kategorijos geriausiems. Tarptautinis konkursas Olimpo muzikalė vyksta jau ketvirtąjį kartą ir pasirinkti Prienai. Kodėl būtent pasirinkti Prienai, nes žinom, kad pirmasis vyko Kaune. Prienai yra mūsų gimtasis kraštas, be jokios abejonės. Mes džiaugiamės galėdami daryti konkursą Prienuose, dėl to, kad čia yra labai puikios sąlygos. Didžiulė erdvė, labai palaikymas didžiulis iš Prienų rajono savivaldybės, vietinių rėmėjų, tas mus įkvėpė tiesiog dideliems darbams. Konkursas yra tarptautinis, tad iš kokių šalių atvyko muzikantai? Mūsų geografija nėra labai plati, bet mes turime jau tos pačius mokytojus, kurie atvažiuoja visus skirtingais mokinukais. Tai yra mūsų artimiausi kaimynai. Rusija, Kaliningrado sritis, Baltarusija, Lenkija, Latvija, Estija ir žinoma visa Lietuva. O kokio amžiaus daugiausiai yra dalyvių? Mūsų konkursas yra orientuotas į vaikų muzikos mokyklas. Taip, kad mes priimame nuo 7 metų iki 17 metų amžiaus vaikučius. Amžiaus amplitudė yra gan didelė, tad kaip vertinat meistriškumą visų dalyvių? Amplitudė didelė, tačiau mes skirstame pagal amžių grinai pagal kiekvienerius metus. Turime labai daug kategorijų, netgi 9 solistų ir 3 ansamblių. Ir tuomet įsiskaido pagal amžių vaikučiai, tačiau yra unikalu tai, kad jie visi groja skirtingais muzikos instrumentais. Kokių instrumentų yra šiame konkurse? Šiame konkurse mes vėlgi pasiekėme neįlinės aukštumas instrumentų skaičiumi. Jeigu mes turėjome 2008 metais 22 skirtingus muzikos instrumentus, tai šiame turime net 32. Labai tas prisidėjo, kad padarėme ansamblių kategorijas. O ansambliuose, kaip žinia, yra patys įvairiausia muzikos instrumentai. Taip kad šiame registruosime naują Lietuvos rekordą. O ar nebūna tokių dalyvių, kurie visgi nesusitavojo su savo instrumentais, kuriems nesiseka koncerto metu? Žinot, būna viską, bet šiais metais tikrai ypač aukštas lygis yra. Mes tiesiog ir su komisija labai stebėjau visas diskusijas. Sunku labai vertinti, būnant vieno instrumento specialistų, pasirodant kitų instrumentų vaikučius, klojančius kitais instrumentais ir be jokios abejonės. Sakykime, kaip pavyzdys, A7 kategorija, kuri buvo įdomiausia tuo, kad joje dalyvavo patys įvairiausi muzikos instrumentai ir buvo labai labai aukštas lygis, aukšti balai ir tiesiog gavosi taip, kad vien tik pirmas ir antras vietos, nes balų skirtumas labai labai mažas ir komisija nusprendė visus apdovanoti. Patys dalyviai gana rimtai žvelgia į šį konkursą, kodėl manot, jis yra toks svarbus? Mes iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad mūsų organizuojama konkursą vertina labai gerai. Visų pirma, pedagogai, kurie sugrįžta pas mus visų naujais mokiniais. Be abejo, galbūt tą meistriškumą sąlygoja tai, kad skirtingi vis tik muzikos instrumentai. O kada skirtingi muzikos instrumentai, jie vienas į kitą lygtai
tempia vienas paskui save kitą instrumentą, nes kada mes darome vien tik tai vieno instrumento konkursus, tada mes turime šiek tiek kitokią situaciją. Nes niekuomet labai sunku sulyginti, pavyzdžiui, fortepioną, klasikinį muzikos instrumentą ir, sakykime, tą patį liaudės muzikos instrumentą. Ir čia pas mus jau žinodami mūsų lygį atvažiuoja patys geriausi, iš tikrųjų. Gero matyt nemažai pasirodymų. Kaip manot, ar yra perspektyvių muzikantų ir kokie jie yra? Perspektyvių muzikantų labai labai daug. Matysime per uždarimo koncertą, kuriame gros Grand Prix laimėtojai, tai yra patys ryškiausi vaikai. Be jokios abejonės, jų meninis lygis yra labai aukštas. Sakykime, mūsų komisijos nariai iš Suomijos negalėjo atsistebėti šiuo turimu Lietuvoje aukšto muzikiniu lygiu. Tai labai labai džiugu. Ar nebuvo sunku į komisiją prisišaukti kompetitingus narius iš kitos šalies? Su komisija iš tikrųjų bendravome jau nuo rudens, deriname jų planus, nes žmonės tikrai labai užimti. Ir labai džiaugiuosi šių metų komisija. Kiekvienais metais mes stengiamės, kad būtų atsinaujinanti komisija. Šiame turime tik tai iš praeitų metų dirigentą iš Baltarusijos, Dmitrijus Telmachą, kuris yra aukščiausio profesionalumo pedagogas. Ir turime visiškai naujus žmonės. Ir labai džiugu, kad šie nauji žmonės su dideliu džiaugsmu sako, kad jeigu reikės, jie vėl sugrįš čia ir dirbs nuo 9 ryto iki 9 vakaro, nematydami dienos šviesos. O ko jūs prisidėjote prie šio konkurso Olimpo muzikalio? Na, pirmiausia, tai tas konkursas yra ir sugalvotas, ir pavadinimas, ir visa idėja yra, nu, galima sakyti, kad mano. Ir aš esu šito konkurso visos tokios meninės dalies, nu, kaip vedančioji, kaip direktorė meno dalies. O ko gero daug žmonių ir nežino, ką reiškia tas pavadinimas Olimpo muzikalio. Olimpo muzikalė itališkai reiškia muzikos olimpas, į kurį mes kopiame vis pamažu, kantriai, nuo mažiausių, nuo 6 metų iki pat gyvenimo pabaigos. O kiek dalyvių dalyvauja šiame konkurse? Šiais metais yra 123 solistai ir 28 ansambliai. Jų yra tikrai daug ir ar nebūna sunku prisišaukti iš kitų šalių? Dalyvis. Ne, tikrai nebūna sunku, todėl kad labai noriai važiuoja, nes jau žino, kadangi ketvirtas konkursas, nors ir pirmam buvo labai daug, nes pirmas, kada buvo konkursas, 2005 metais dar buvo labai mažai konkursų tokių. Dabar, aišku, jų yra daugiau, bet vis tiek į Olimpą labai noriai važiuoja, nes mes tikrai labai negailim visiems prizų, visus labai skatinam, kad jie toliau norėtų groti ir toliau kopti į tą Olimpą muzikos. Ar visada scenoje muzikantams sekasi? Ar kartais suklysta? Taip, būna, kad suklysta. O čia kartais konkursai tai yra toks dalykas, kad, kaip aš sakau, visą laiką laimi ne tas, kas geriausia groja, bet tas, kas turi stipriausius nervus. Todėl, kad iš tikrųjų scena reikalauja labai ištvermės didelį, susikaupimo labai didelio ir mokėjimo nugalėti save. Ir konkursas ir yra tuo įdomus, kad tu pirmiausia laimi ne prieš kitus, bet laimi prieš save tiesiog, vat, nugali save. O kaip jūs pati iš savo pusės vertinate tokį konkursą kaip Olimpo muzikalio? Nu, aš aišku vertinu labai gerai, būtų keista, jeigu aš vertinčiau kažkaip kitaip. Aš tikrai, tai yra tikrai labai labai didelė šventė visiems ir dalyviams, ir jų mokytams, ir tėveliams, ir klausytojams. Solistų grupėje vienas kategorijos Grand Prix atiteko Šiaulių Sondeckio menų gimnazijos trimitininku Justui Drakšui. Adu kategorijoje geriausia buvo pripažinta iš Baltarusijos atvykusi Minsko muzikos gimnazijos auklėtinė fortepijonu grojusi Elena Droz. A3 kategorijoje buvo skirti du Grand Prix, kurie atiteko Kaliningrado Glierų muzikos mokyklos mokiniai fortepijonu grojusi Viktorijai Žiravliov ir Kauno Juozo Naujalio muzikos gimnazijos smuikininkei Paulinai Banaitytei. A4 kategorijos Grand Prix laimėjo Kaliningrado Rachmaninovo muzikos mokyklos smuikininkė Anastasija Žukova.
A5 kategorijos Grand Prix atiteko Kaliningrado Svetlo muzikos mokyklos mokiniui fortepijonu grojusiam Rafael Abdurachmanov. A5 kategorijos Grand Prix laimėjo Kauno Juozo Naujalio muzikos gimnazijos klarnetininkas Rapolas Bartulis. A6 kategorijos Grand Prix atiteko nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos auklėtiniai fortepijonu grojusiai Anastasijai Šumskaitei. A7 kategorijoje geriausia buvo pripažinta Suvalkų muzikos mokyklos mokinė, atlikusi kūrinį fortepijonu Karolina Kušmieš. A8 kategorijos Grand Prix laimėjo Kauno pirmosios muzikos mokyklos mokinys, pristatęs pasirodymą fortepijonu Dominikas Meištas. A9 kategorijos Grand Prix laimėjo iš Lenkijos atvykusi Suvalkų muzikos mokyklos auklėtiniai grojusi fortepijonu Gabriela Bielecka. Na, o A9 kategorijos Grand Prix laimėjo Kališo Mercelo muzikos mokyklos akordionistas Kšištof Bondar. Ansamblių grupėje visus laurus išžėrė jaunieji muzikantai iš Rusijos. B2 kategorijos Grand Prix laimėjo ansamblis Brevis, nuo B3 kategorijos Grand Prix atiteko rusų ansambliui Divertisment. Konkurso organizatoriai teikia, jog tokiame amžiuje pradedantiesiems muzikantams yra labai svarbus palaikymas ir paskatinimas, tad taurėmis, padėkomis bei kitomis dovanomis buvo apdovanoti visi dalyvavusieji.